faktas, kad ši statistika neatspindi ir jeigu būtų skaičiuojama, ir yra skaičiuojama, bet mes prie tos informacijos prieimo neturime, XG statistika, tikėtinų įvarčių statistika, Livion Talio proga ten būtų prigeneravusi didelius skaičius, o čia štai toks šansas ir Vilniaus Žalgiris priekyje. Paulius Golubickas žibėjo rinktinėje, žiba ir LFF stadione. Sekmadienio vakarą siunčia kamuolį į vartus. 19-ąją mačo minutę žaliai balti triumfuoja. Ja, ir nuo ko viskas prasidėjo, kairiajame gynybos krašte Markas Benetas šiek tiek rizikavo, bandė jisai būtent nuspėti perdaimo liniją, štai čia matysime, ir nesugebėjo pataikyti kamuolį, Mutašį prošoka su kamuoliu pro jį ir po to puikus perdaimas, kuris praskrodžia visą Panevėžio baudos aikštelę, nesugebėjo sužaisti iš šį kamuolį ir nei vienas Panevėžio ekipos centro gynėjas, o prie tolimo Virpsto pirmasis prie kamuolio buvo ne Ernestas Viliulis, o Paulius Golubickas. A Paulius Golubickas ten užtikrintai žaidžia antrajame aukšte. O Vilniaus Žalgiris gali bėgti į ataką. Paulius Golubickas su kamoliu, nesiryšta jo griauti Nojus Lukšys. Žoelis Bopesu, vienas prieš vartininką, smūgis į vartus ir tai yra taškas šiose rungtynėse. Žoelis Bopesu prieš tai nepasinaudojo gerą progą, o tiksliau sakant pagailėjo perdavimo komandos draugui. Dabar niekam gailėti nieko nereikėjo, dabar reikėjo tik išspręsti situaciją. Ir tą daro pačiu aukščiausiu lygiu prancūzas. Žalgiris laimi šias rungtynes. Kėlė, atrodo, vos prieš keletą akimirkų kampinį Panevėžys, apsigynė Žalgiris ir nuskodė į greitą savo kontrataką. Panevėžiečiai buvo delegavę labai daug futbolininkų į priekį ir čia matome jau Devega paprasčiausiai nebeturėjo fizinių jėgų spėti paskui savo varžovą. Paulius Golubickas dar vienas rezultatyvus jo perdavimas, šeštasis šiame sezone, mušė ir taip pat ir antrąjį įvartį, puikus jo mačas, du rezultatyvus veiksmai, pirmą įvartį įmušė pats antrajam. Asistavo, o Žoelis Bopesu jau septintas jo tikslus smūgis šiame sezone. Perdavimas į baudos aikštelę, Devega, čia smūgis į vartus ir suranda atsakymą. Panevėžys, atrodo, Nojus Lukšys, paskutinys jis lietė kamuolį. Ir panevėžiečiai dar nebaigė šio vakaro, jie sako, kad luktelėkime, kol laikas pasiekti.